Sveiki! Šiandien mes vėl susitikom, kad vėl padalinčiau jums keletą naudingų patarimų. Šitie patarimai bus daugiau skirti dirbantiems meistrams ir dirbančioms būtent su technikom. Kodėl tai yra svarbu? Aš manau, kad viską, ką dabar pasakysiu, bus svarbu absoliučiai kiekvienai kirpėjai arba kirpėjam, dėl to, kad labai svarbus momentai, kai mes pradedam dirbti su klientu, dirbti, dažyti, tai yra pirmas niuansas – ergonomika darbe, tai yra liečia absoliučiai visus. Sekantis momentas tai yra, kaip mum dirbti su folija, kaip tvarkingai ją suvinioti, uždėti ant plaukų taip, kad mum nebūtų papildomų dėmių, kad mūsų technika atrodytų idealiai tvarkingai, kad mūsų darbo procesas irgi vyktų sklandžiai. Tai yra labai svarbus momentai. Ir taip pat dar priminsiu jums, kadangi privalau kažką rodyti, tai priminsiu jums seną gerą techniką, kaip dirbti su sruogelėmis zigzagų būdu. Tiesiog sruogelių nelabai aš mėgstu, bet kartais, kai akcentas, jie reikalingi, ypač atliekant ant trumpų plaukų ir trumpų šukuosinių, kai kažkas neišsipučia, tai neįmanoma padaryti ir touch technikos, nu ir panašiai. Ergonomika darbe tai yra labai svarbus momentas. Jeigu jūs ruošiatės tam tikrai technikai arba dažymui, padėkit ant savo staliuko arba vežimėlių būtent tos dalykus, kurie jums reikalingi. Tai yra, tarkim, dažymo teptukas, kaip matot, jisai visiškai švarus, nes su juo mes nemaišome produkto. Reiškiasi, mes turim produktą pasidaryti iš anksto, iš karto prieš dirbant ir aišku sumaišyti jį su maišytuvu. Jeigu jūs maišot su teptuku, tai jau yra minusas. Tai yra didžiausias minusas, kuris jums nepadės, o tiesiog trukdys dirbti. Jeigu bus nešvarus teptukas, reiškiasi, bus nešvarios rankos, o tada bus dėmės ir ant plaukų. Tai yra labai svarbu. Tada jūs turit pažiūrėti savo indelio kraštus. Niekada neišmazokit visų kraštų, nes tada vieną kartą įdėsit teptuką ir tuomet irgi jisai bus murzinas. Tai jau supratot, kodėl taip neturi būti. Tada padėkit šalia savo šukos, su kuriais dirbsit ir paruoškit iš anksto foliją. Folijos ilgis turi būti toks, koks jūsų plauko ilgis, šiek tiek ilgesnis su užlaida. Mano padarytas kiek ilgesnis, nes būtent tokia pakirta folija radau čia būtų ilgiems plaukams, nes parodysiu būdą, kaip dirbti su ilgesniais plaukais. Ir gali būti iš anksto paruošta irgi folija, aš dirbu su Framar, tai yra jau kirpta folija, kuria irgi man puikiai tiks būtent tokiam plaukų ilgiui. Nu ką, važiuojam, parodysiu, kaip užrakinti tą foliją taip, kad jinai nenubėgtų ir jūs neturėtumėt nei dėmių šaknų zonai, nei turėtumėt geltoną atspalvį irgi šaknų zonai, nes tai yra labai svarbu. Pirmą būdą, kurį parodysiu, parodysiu su planšetės pagalba. Kada mes galim naudoti planšetės, kada negalim, nes vieni sako, aš mėgstu dirbti su planšetė, kiti nemėgstu, bet tokių dalykų neturi būti. Tiesiog jūs turit žiūrėti pagal situaciją. Kartais labai reikalinga planšetė, kartais jinai tiesiog trukdo. Nes jeigu aš pridedu planšetę šiuo atveju ir pridedu ją labai arti šaknų, gaunasi, kad aš arba iš vieno, arba iš kito turėsiu kampą. O tai irgi trukdys mano technikai ir jos tobulam atlikimui. Reiškia, šiuo atveju man planšetė bus tiesiog trukdanti mano dažymo procese. Tada aš turėsiu paruošti šiek tiek kitaip foliją. Jeigu aš turiu vieno arba pusantro centimetro užlaidą ant folijos, mes turim dar kartą sulenkti per pusę, kad gauti stabilesnį kraštą. Tada vėl turiu skirti, dėl to, kad jau pamečiau srogą. Aš ją puikiai ir gerai įtempiu, mano kraštas eina į apačią, aš pridedu ir tada mano folija tarsi apeina galvos formą. Ir tada mano dažymo technika bus labai graži nuo pat šaknų. Tada aš paimu produktą ant pačių šerelių ir pradedu tepti pradžiai nuo šaknų ir po truputį prieinu jau ties šaknų. Tada gausiai produktą sutepu į ilgį. Labai gerai, jeigu išmoksit laikyti savo teptuką tarsi kaip tušinuką, kad jisai būtų judantis jūsų rankose. Ir teptumėt vertikaliai, nes labai dažnai matau va tokią situaciją, kai sutepa ir gauna irgi dryžius. Tai yra tiesiog neteisingas pačio produkto užtepimas ir tada mes gaunam dėmes tam tikroj vietoj ir nesuprantam kodėl. Kitas momentas, kaip užvinioti tą foliją, kad jinai nejudėtų. Pirma, ką mes darom, mes tiesiog uždarom daugmaž 2/3. Ir kaip matote, aš dirbu tik tai su šonais, su pačiais folijų šonais. Aš neliečiu čia, dėl to, kad ten taip pat atsiras mano horizontalioji linija, kurios nenorėjau. Dar kartą, tada sujungiu
vieną folijos kraštą su kitu, idealiai vienas folijos kraštas sutampa su kitu ir dar padarau nedidelį užraktą. Kaip matot, čia pas mane lieka oras ir aš jokiais būdais šioje vietoje neprispaudžiu. Aš dirbu tik tai su folijos kraštais. Folijos kraštus mes galim sudėti idealiai. O čia neliečiam. Dar vieną srogą parodysiu ilgesnį ir parodysiu visgi su planšėti, kaip dirbti pačiam. Padarom zigzagą. Dar vieną padarau be planšetės, kad būtų gražesnis kraštas ir geresnis priėjimas. Pradedam tepti atokiau nuo šaknų, paskui su nedideliu produkto kiekiu aš einu, nes jeigu jūs paimat produktą iš indelio ir iš karto pradėsit tepti prie šaknų, tai irgi bus neteisingai, nes produktas pabėgs. Aš pradžiai pasistengiu sutepti visą ilgį. Ir tik tada jau su beveik sausų šepetėliu einu link šaknų. Tada jūsų technikos visuomet bus gražios, o miltelė nepabėgs. Dar kartą vyniojam. Dirbam tik su kraštais, kampais folijos, be jokiais būdais neliečiam centro. Uždedam, prispaudžiam. Nu ir dabar jau tikiuosi, mano linija išsitaisė ir galėsiu parodyti darbą su planšetu, kaip dirbti vienam. Labai dar irgi svarbus momentas, kai mes pradedam vynioti ir pas mus kabo. Kabo mūsų prieš tai padarytas skyrimas. Jisai irgi trukdo dirbti ir trukdo mums prieiti arti šaknų. Dėl to mes turim labai gerai įtempti, prisegti, tada mes puikiai matom savo liniją, su kuria dirbam ir galim tęsti savo darbą. Pasiimam planšetę. Jau su planšetė nereikia daryti dvigubo krašto. Mes tiesiog pasiimam foliją, uždedam ant planšetės ir labai gražiai prispaudžiam prie krašto. Jau šioje situacijoje, kaip matot, man puikiai pavyks dirbti. Žiūrėkit, aš vieną ranką laikau tarp pirštų planšetę, įtempiu savo plaukus, centruoju ir taip pat pradedu tepti pradžiai atokiau nuo šaknų. Dabar jau stabiliai laikosi mano planšetė ir aš galiu tęsti darbą dėl to, kad produktas jau prispaudė plaukus. Jeigu jūs dirbat viena, jums nepavyks suvyniuoti gražiai folijos ant planšetės. Tiesiog jūs ją ištraukit, dedat į vietą ir tęsit. Pasistengkit taip pat pasiimti manekeno galvą, jeigu jums atrodo šis būdas nelengvas. Kai pasieksit tam tikro greitį, tada jau galėsit mėginti ant kliento plaukų. Ir būtent šis folijos viniojimo būdas jum puikiai privers dirbant su absoliučiai visomis technikomis, kai jum reikalinga uždara folija. Nes uždaroj folijoje visuomet vyksta geresni procesai, šviesnimosi procesai ir būtent tokiu būdu jūs galėsit pasiekti maksimaliai idealų rezultatą. Kiek šaknų, tiek ilgio zonai.